Pažiūrėk į mane! Kaip tau šis patiko? Benjaminai, Pandora! Vaikai, ar jūs čia? Mokslinė laboratorija. Žinojai, nieko neliesti. Kur išmokai jodinėti asilų? Ant karuselių. Dar moku joti dramblių, zebrų ir tigrinę antį. Ką? Tavo vietoj kaščiau mažesniais kasneliais. Kodėl? Ogi todėl, kad Pelerikos virtuvė aštriausia pasaulyje. Aš jo nematau. Negalėjo kažkur toli nuvažiuoti. Tikiu, iš čia niekas nepabėga. Eime. Na, gepsi vilk. Aš nesivilksiu. Vilkis, kostiumas geltonas, tau patinka geltona.